Sąrašinis. Taip jau būna, kad transportas paveda būtent tada, kai labiausiai reikalingas. Dar vakar miestelio gatvėmis lakstė žiguliukas, garaže paklusniai darbavosi starteriu, tačiau prakalbint variklio taip ir nesugebėjo. Matyt, ir jis paseno, kaip ir jo šeimininkas. Į autobusų stotį skambtelėjęs Tadas sužinojo, jog pasiekti Vilionis autobusu jis galėtų tik gerokai po pietų. Ir tada, nepaisydamas piktai purškiančio ir snaigėmis paskaninto lietaus, pasiramšiodamas ląstelę suskubo išeiti į priemiestį, tikėdamas sustabdyti pakeleivingą automobilį. Ne viena mašina praskrėjo aptaškydama susikūprinusį žmogų balutėse susikaupusių vandenį. Pagaliau, Tado nuostabai stabdžiais sužviegė juoda ir akivaizdžiai prašmatni. Dureles atidaręs ir kairiojoje rankoje mobilų telefoną laikantis vairuotojas paklausė. Kur skubi? Iki Vilionių pametėsit? Lėpk. Ir pajudėjęs bei prispaudęs prie ausies telefoną, šyptelės kažkam pasakė. Permirkusį senį sodinau, pasigailėjau nabago. Metė žvilgsnį link nenustojančio telefono tarškėt vairuotojo, Tadas tyliai aiktelėjo. Nejaugi tai tas, kadaise dirbęs kolūkio pirmininko pavaduotojų ir partinės organizacijos sekretorius. Ir tuoj patarė savo. Taip, tas pats Jonas, kurį anuomet teko gelbėti. Bet nejaugi jis, įsodindamas, nepažino savo gelbėtojo? Tiesos dienraštyje dirbusiam Tadui paskambinęs ir kolūkio pirmininko pavaduotojų prisistatęs žmogus pasakė, jog jį viešumon keliantį negerovės ketina suvalgyti rajono partinė valdžia. Paprašė, atvažiuokit, aš viską jums išklosiu. Gavęs redaktoriaus pritarimą, Tadas jau kitą dieną pasiekė tą rajoninį miestą ir apsistojo viešbutyje, į kurį pokalbiui ir pakvietė skambinusį žmogų. Deja, iš ilgo ir gan padrikojo pasakojimo piršo išvada, jog šis dar šeimos nespėja sukurti jauniklis, nėra toks nekaltas avinėlis, kokiu save vaizdavo. Jau atsisveikindamas Jonas ėmė verkšlent. Apginkit mane, jie sužlugdys mane, mano karjerą. Tadas neblogai pažinojo šio rajono partinį vadą ir jau kitą dieną sėdėjo jo kabinete. Sekretorius pasakė, kad Jonas ne tik jokių negerovų viešumo nekėlė, bet pats jų nemažai prikūrė. Suskaldęs ūkio visuomenė į kerštaujančias grupės. Artimiausiame biuro posėdėje numato jiems skirti griežtą papeikimą su įrašymu asmens kortelę, arba net ir pašalinti iš partijos gretų. Taigi, apie tolesnį jo sekretoriavimą negalėjo būti ir kalbos. Jis netinkamas darbui su žmonėm. Mes įvėlėme klaidą, rekomenduodami tokiom pareigom. Jis zootechnikas, tad lai dirba su gyvuliais, apibendrino pokalbį sekretorius. Ir vis dėlto Tadui buvo gaila žmogaus, prieš kurio akis buvo visas gyvenimas. Ir jis paprašė sekretoriaus, jeigu tai įmanoma, bent jau nevyk buvusio ir būsimo zootechniko iš partijos. Kur tamsta išleist? Paklausė Jonas, kai mašina pasiekė Vilionės. Būt gerai prie gimnazijos. Šiandien švenčiamas jos įkūrimo 60-metis. O aš ją kadaise baigiau, atsakė Tadas. Gerai, ir aš ten važiuoju. Nustebo Tadas, pamatęs prie gimnazijos laiptų 2 eilėm išsirikiavusias merginas tautiniais rūbais su trispalvėm. Juostom rankose jos stovėjo, nepaisydamos nesiliaujančio pusiau snyguriuojančio lietaus. Viena iš jų laikiant padėklo kepaliuką duonos ir druskos indelį. Pasitikdamos Joną, merginos pakėlė virš galvų juostas, tai pagerbdamos į pastatą po jomis einantį akivaizdžiai garbų svečią. Gabalėlį duonos atsilaužęs, Jonas krimstelėjo jį su druska ir aukštai pakelta galva dingo už plačiai atlapotų paradinių durų. Tada ir merginoms dingus, nepajėgdamas suprasti, už kokius nuopelnus buvusiam partiniam sekretoriui ir zootechnikui tokia pagarba, į pastatą įėjęs Tadas įsmuko į pažįstamą aktų salę, knibždančią daugiausia buvusiais moksleiviais. Savo klasės draugų neaptiko, o pamatęs prie lango sėdinčią žilaplaukę senukę ir atpažinęs buvusią lietuvių kalbos mokytoją Danilienę,
Suskubo prieit, apkabint, nudžiugo greta radęs laisvą kėdę. Ir tuoj pat į sceną pakilusi ir susirinkusius su švente pasveikinusi, Tadui nepažįstama direktorė ėmė skaityti pranešimą. Publiką stengiasi supažindinti su įvairiais pasiekimais. Įstaigos vadovė papylė aibę iškilių buvusių gimnazistų pavardžių, akcentuodama, jog šiose sienose pavyko išugdyti net Seimo narį. Ir kas tas Seimo narys? Pašnabždom mokytojos paklausė Tadas. Tuoj pamatysi, sakė ši. Man tam paikam vaikinui, kaip ir tau, teko gimtąją kalbą dėstyti. Ir beveik tuoj pat tą paiką vaikiną pavadinusi Seimo narių direktorė audringai publikai plojant pakvietė tarė žodį. Tada Tadas suprato, kodėl jį atvežęs buvęs zootechnikas buvo taip garbingai pasitiktas. Iš jo kalbos reikėjo suprast, kad jis, kaip ir visi kiti jo partijai priklausantys seimūnai, ne tik dienom, bet ir ištisom parom dirba tautos labui. Darbas labai sunkus, daug jėgų reikalaujantis. Kai galop užsibaigęs tuščiažodžiavimas buvo palydėtas jau skystesniais plojimais ir direktorė paprašė jo atsakyti į klausimus, kurių susirinkusieji pamėtės nebejotinai daug, pirmoji atsistojo mokytoja Danilienė ir sulaukus tylos tarė. Džiaugiuosi, Jonelė, kad tapai nuostabiai darbštus ir iškalbus. Bet pasakyk tu man, kodėl tautos labui dirbantys seimūnai patys taukuose vartosi, o tuos, kurie jos išrenka, vis labiau skurdina. Negalėjo nepastebėti Tadas, kaip plykstelėjo raudonių garbaus svečio veidas. Išgirdo. Pirmiausia, bobutė, aš jums ne Jonelis, o Seimo narys. Pasenot, bet taip ir neišmokot kalbėti pagarbiai. O kas dėl jūsų klausimo, į tokias nesąmonės aš neatsakinėjau. Publika suūžė, sušurmuliavo ir tada mokytojai tarė Tadui. Eime, Taduku, į gryną orą, tvanku čia. Jiedu išėjo ir nesugrįžo. Mokytojas pakviestas, pasisvečiavęs kukliame jos be patogumų bute ir iki namų pavėžėtas ne prašmatnios, o senučiukės pakeleivingos mašinos, Tadas tą patį vakarą peržvelgė Seimo narių sąrašą ir vienos iš nuolat ten ištisom porom tautos labui dirbančios partijos gretose aptiko Jono pavardę. Sužinojo, kad jis ten pagal sąrašą patekęs, pasiraitojęs rankoves darbuojasi jau 3 kadenciją. Kažkaip užslaptintai darbuojasi, nes iki šiol nežinojo Tadas, kad yra toks seimūnas. Kai mokytojas Danilienės paklausė, kodėl savo mokinį Joniuką pavadinusiu paiku vaikinu išgirdo, jog jis mėgo skriausti silpnesnius, o mokytis tingėjo, vos ritosi trejetais. Ir dar Tadas prisiminė, kaip neišvytas iš partijos Jonas skambino ir sakė, iki grabo lentos bus dėkingas jam už išgelbėjimą, nes sekretorius perspėjo, pasigailėti jo jauno suklydusio prašė tiesos korespondentas. Išvytas iš partijos būtų turėjęs atsisveikinti su karjeros laiptais, be kurių vargu ar būtų sugebėjęs pakilti į laisvos Lietuvos aukštumas. O tokių sąrašinių, anuomet pradėjusių kopti raudonais laiptais, dabartinėse aukštumose kai kam labai reikia.